Mūsų planetos sukimasis aplink savo ašį yra labai svarbus ir tiesioginė prasme dovanoja mums gyvenimą. Jei ši nesisuktų, kažin ar vaikštinėtume jos paviršiumi, kvėpuotume atmosferos oru ir taip toliau. Pakalbėkime, kas atsitiktų, jeigu Žemės staiga nustotų suktis. Visų pirma, mes įgytume papildomą svorio, nemažas. Nors tai, ko gero ta akimirka, mums rūpėtų mažiausiai. Žemė nustojus suktis, tai kas nebuvo kaip reikiant pritvirtinta prie planetos paviršiaus, įskaitant ir mūsų visus, iš inercijos krėtų sau toliau. Maždaug po 0,5 km per sekundę arba 1600 km per valandą greičiu Rusijos link. Tai yra rytų kryptimi. Įsivaizduokite, kad tame 0,5 km pasitaikys koks medis ar pastato siena. Na, ko gero nepasitaikys, nes inercija iš Žemės be vargo ištrauks ir jos. Bet jei skrydžio trajektorija pasimaišys kokia uolinė siena, grįžkime prie akimirksniu įgyto kolosalaus greičio 1600 km per valandą. Išskrieti į kosmosą to nepakaktų. Tam reikėtų įsibėgėti iki maždaug 40 000 km per valandą greičio. Vis dėlto mūsų kūnai tokioje situacijoje skrietų 9,5 kalibro kulkos greičiu. Daugiau šansų išgyventi turėtų lėktuvai skrendantys žmonės, dar daugiau šansų tarptautinės kosminės stoties darbuotojai. Tiesa, tokiu atveju vargu ar jų kas nors lauktų ten apačioje. Nusileidimo takai būtų verdę kolosalis nuolaužių kampinais. Jų autorė nebesisukanti Žemė. Netrukus visą Žemės rutulį nusiaubtų be precedentės galios vėjas gūsiai, švilpiantis atominės bombos sprogimo bangos greičiu. Savaime suprantama, kad planetoje prasidėtų neregėtos galios pasaulinė superaudra. Šių oro gūsių trinties ir sustojusių Žemės paviršių pakaktų kilti globaliniams gaisrams. Išnykusi iš centrinė jėga sukeltų katastrofinį klimato pokytį ir globalius geologinius nestabilumus, kurie pasireikštų viską niokojančiai žemės drebėjimais. Ramusis vandenynas visų baisumų mestųsi ant Andų grandinės ir ko gero be vargoje perpiltų, paskandinamas ir futbolo šiomis dienomis gyvenančią Pietų Ameriką ir Šiaurės Ameriką. Panašias tsunamio vandens procedūras Europai ir Afrikai tikėtina surinktų ir suvarusis Atlantas, beje tsunamio bangos po kurio laiko atslūktų. O kaipgi Saulė? Saulė sustotų viename dangaus taške ir para truktų ne 24 valandas, o 365 dienas. Žemėje nustojus suktis, išsijungtų ir Žemės magnetinis laukas. Nuoga planeta netruktų nutvilkyti mirtiniai jonizuotų dalelių srautai iš tos pačios Saulės ir iš atokesnių kosmoso kampelių. Energija lemianti visą šį taškymąsi pirmyn ir atgal pamažu mus lėtina. Kai mėnulis nebeteko energijos ir nustojo suktis, jis tapo prirakintas prie Žemės, jį atkreipęs visuomet tą pačią pusę. Praėjus dar keliomis eromis, taip nutiks ir Žemėje. Bet tai atsitiks labai toli ateityje. Nebijokite to. Ir iki kito karto. Ate!